Sveiki, su jumis teisininkė Nendrė Černiauskienė, mes esame TikTok'e ir grafo paskyroje taip pat. Šiandieną yra 2024 metų sausio 3 diena ir jau 15 valandos 6 minutės grafas yra paleistas iš komisariato. Nutiko grafai taip, kad pradėjote domėtis įvykiais Viršuliškėse, kiek žinau, taip, kur sugriuvo namas, kur sprogimo metu sugriuvo, kol kas aplinkybės yra tikslinamos, visi namo gyventojai yra evakuoti ir po griuvėsiais liko nepilnametis vaikas, 8 metų vaikas ir porą dienų niekas to vaiko kaip ir neieškojo. Grafai, kas įvyko trumpai papasakokite, kokiu tikslu jūs važiavote į tą vietą ir... Žodžiu taip, vakar dar per žinias buvo informuota, kad įvyko gaisras Viršuliškėse. Ypatingo dėmesio į tai neatkreipiau, kadangi gaisrai, nauji metai, fejerverkai. Kažkaip gaisras ir gaisras. O šiandieną nuo ryto jau buvo gauta informacija, kad moteriškė pranešė, jog internete, žodžiu, pasklydo, kad moteriškė informuoja, jog jos nepilnametis sūnus, berods 7 metų, yra užgriūta siena ir jinai, kai užgriuvo sieną, mėgino ten su juo kalbėtis, jį gelbėti. Tačiau atėjo kažkokie 3 vyrai, jinai nesugeba dabar atsiminti, ar tai gelbėtojai buvo ar kaimynai, bet, žodžiu, 3 vyrai ją ištraukė ir į jos prašymus padėti vaikui nereagavo. Aš šitą informaciją gavau apie 12 valandą. Esu pelėda, ilgai nemiegu, taigi 12 valandą tik prižadintas buvau ir buvau paprašytas artimo žmogaus, mano šeimos artimo žmogaus, mano mylimosios. Mes auginame ir 1 metų sūnų ir reakcija buvo žaibiška, aišku, aš greitai apsirengiau, sako, važiuok gelbėt vaiko. Aš, aišku, gelbėti, aš negelbėtojas, aš neturiu jokių specialių pasirašymo įgūdžių, tačiau aš turiu širdį ir turiu sielą ir aš pagalvoju, jeigu tie gelbėtojai, kurie aiškinosi, bent jau kiek straipsnį spėjau automobilyje paskaityti, straipsnis buvo parašytas, kad keitėsi pamainos, dėl to vieni negelbėjo, po to pasikeitos pamainom dar nelokalizuotas gaisras buvo tipo iki galo, po to nestabilios konstrukcijos ir visą tai priežastis neiti į namą ir negelbėti to sienos prispausto vaiko. O po to ten pro kažkur tai nufilmavo, kad neva 5. aukšte matosi nepilnamečio kūnas be judesių. Tai gal jis užmygo nuvargęs nuo skausmo. Koks skirtumas? Tai aš pamačiau, kad jeigu jau niekas tenai neis, tai tebūnie aš nueisiu. Aš kirtau tą juostą, mano tiesioginė transliacija buvo mano Facebook paskyroje Grafas Liutkevičius. Aš nutariau prieiti prie pareigūnų paklausti, gal jau ten kas nors viduje, kad nesiverščiau į vidų. Manęs paprašė staigiai palikti tą juostą, nes aš peržengiau stop policija juostą. Sako, greitai aš pasitraukiau, sakau, bet jeigu jūs neinat, tai aš nueisiu. Ir tada pareigūnas griebė man už kameras ir neleido toliau filmuoti, visą kitą, kaip tik aš čia policijos komisariate ir praleidau virš valandos laiko. Ne, valandą, tiksliau, nepilną valandą komisariate, bet dar kol vežė, kol laikė dar šaltam automobilyje, beje, mano Facebook paskyroje galima rasti vaizdo įrašą, kaip pamokymas, kaip išlipti iš pareigūnų automobilio, kai jie nemato. Grafas Liutkevičius Facebooko paskyroje galite rasti mokymus, kaip išlipti iš automobilio policijos, bet iš tiesų pasekmė yra kokia? Dėl to, kad labai ilgai tylėjo įstaigos, kasgi įvyko ir virš paros laiko. Antra para eina ir niekas neina gelbėti vaiko. Čia man šokas. Tai aš noriu pasidžiaugti, ta prasme, tu paaukoji ten kiek 30 kokių eurų mažiausiai dabar baudai susimokėtojai, mes apie ją paaiškinsim. Nežinau, to pakalbėsim, čia protokolas yra. Ir, žodžiu, bet vis tik tai buvo pradėta kalbėti, padaryta spaudos konferencija ir pasisakė ir priešgaisrinės tarnybos ir policijos pareigūnai, galų gale atsirado šiokia tokia informacija ir viešoje erdvėje. Aš šito nieko nežinau, aš tenai atsidėjau. Ką tik tai visiškai šviežiai. Tai tau paskirta yra, Grafai, bauda susijusi su policijos pareigūno nurodymų nevykdymu, nors iš tiesų tu vykdai tos nurodymus, pagal video įrašus mes galime matyti, kad tikrai tu iš karto grįžai už tos juostos ir kitas straipsnio dalis yra stop juostos pažeidimo. Šito neišvengsiu, stop juostą aš pažeidžiau ir aš žinojau, kad už tai bus bauda. Jos negalima nei perlipti, nei plėšyti, nei nutraukti, nei jos pervažiuoti, nei kitaip jos negalima.
Bet iš tiesų, tai turbūt pagrindinė priežastis tavo, kaip aš suprantu, aktyvaus žmogaus, tai dėl to, kad nebuvo informacijos ir pareigūnai nesijėmė aktyvių veiksmų. Aš čia netgi pasižiūrėčiau šiek tiek giliau, grafai, jų tokie maži atlyginimai, kad kito žmogaus gyvybė jau neverta net ir to, sakykime, savi aukojimosi, eiti gelbėti kažką, tai net ir vaiką. Ir čia net ne moralinio klausimas, čia yra, jie taip pat turi šeimas, bet toks beprotiškai ilgas tylėjimas, iš tiesų gali į desperaciją nuveda. Jie teikia kažkokias psichologinės pagalbas, jie ten suteikia, pasirūpino gyvenamaisiais būstais 27 žmonėm, iš kurių 18 pasinaudoja viešbučiais, bet žmonių gelbėjimas ten buvo minučių klausimas turbūt, ir kodėl buvo negelbėtas tas vaikas ilgai, liks klausimas, iš tiesų ilgai liks klausimas. Aš jau įsivaizduoju, kiek komentaruose atsiras užrašų sovietmečių, bet koks gelbėtojas būtų degantį namą įbėgęs ir išnešęs vaiką. Tai visi prisimins sovietmetį. Toks jausmas, kad specialiai daroma, kad žmonės prisimintų sovietmetį. Atsiprašau, aš sausio įvykiais kovojau prieš tą sovietus, ar ne? Bet dabar aš matau, kad po velnių viskas tik blogėja. Bet sugriuvo tik vienas namas, o jeigu sugriūtų iš karto 5 arba 10, kaip viskas būtų paralyžuota ir kaip tarnybos yra nepasiruošusios veikti. Ir vėl grįžkime prie tų pačių gaisrininkų, jų reitingas numeris 1, jais labiausiai pasitikima. Tai aš irgi, man gelbėtojai buvo numeris 1, aš visada, kai aš dirbu su Uber, ne, jeigu pareigūnas, jeigu gaisrininkas, jeigu medikas, jeigu pedagogas, aš arba atpinigių neimo, jeigu yra galimybės, ir nemokamai pavežu, kadangi aš žinau, kaip jie gyvena. Bet dabar, čia yra tragedija. Tai, ką aš pamačiau, šokas. Aš pirmiausia pamačiau socialiniuose tinkluose dalinantis pačios mamos skausmų, kad, žodžiu, kad mama buvo ištraukta iš tos vietos ir jinai visą laiką kalbėjo pareigūnams. Jinai pati būtų išgelbėjusi, bet niekas neleido. Gal ten yra tokios sunkios tos nešančios sienos, ir ten turbūt yra visa kita, bet tai reiškia, kad mūsų pagalbos tarnybos yra nepasiruošusios namų griūčiai, o Karoliniškės, Viršuliškės, Lazdynai, tai yra tas židinys pavojaus, kur reikia turėti ir stacionarius vagonėlius, kurie turėtų būti įvykio aplinkybėmis taip pat atvežamos. Tai grįžkim prie tos pačios temos, grįžkime. Rusai puolagi. Tai jeigu nors viena bomba, viskas, gelbėjimo tarnybos paralyžuotas bus. Ir nėra kaip gelbėti. Iš tiesų labai daug neatsakytų klausimų ir iš tiesų labai paralyžuota visuomenė buvo tokioje nežinioje. Tai tokia yra ta pagrindinė turbūt priežastis. Neteisinam jokiais būdais grafo perėjusios to. Ne, aš žinojau, ką aš darau, žinojau pažeidimą. Bet paties elgesys iš tiesų leido didesnį dėmesį atkreipti visuomenės dėmesį į tai, kad negali būti tokios nelaimės metu nutylima. Tai reiškia, kad nėra dronų, kuriuos galima buvo pakelti, tai nėra robotų kažkokių, kurie galėjo eiti į tokį sugriuvusį namą, tai reiškia, nėra civilinėje saugoje draustų pareigūnų, kuriems, jeigu jie žūtų gyvybės atveju, kad jiem būtų kompensuota šeimai. Arba jeigu yra, jie bailiai. O jeigu tai yra, greičiausiai, kad nėra, grafai, mes tik spėliojam, bet mes, greičiausiai, kad nėra. Plus jų atlyginimai ten, vargani, Bolto vairuotojai daugiau uždirba. Tai tikrai, negu kad tai va. Ten iš idėjos žmonės dirba. Tai mes turime pažeidimą, tokį lapelį. Ir nežinau, grafai, aš tai siūlau jo neskūsti, priimti taip, kaip yra. Aišku, vienas straipsnis netitinka tikrovės, tai yra grafas pakluso pareigūnų reikalavimus. Nedelsant pakluso. Sakykime taip, galbūt jis geltonos juostos spalvos, galbūt neskiria, gal jis yra... Gerai, ne, viskas aišku. Žodžiu, aš juostą peržengiau, šitą žinau, nuo toliau paklusau, bet o kodėl manai, kad priimti? Neverta ginčytis? Neverta ginčytis, todėl, kad galbūt tik vienu aspektu, nes tik dėl vienos dalies, nes tu čia pažengiai stop juostą, o ten ne. Tai vis tiek jie surašys tą baudą 30 ar 90 eurų. Šitą gali užginčyti žodžiu. Ir jeigu teisi į nagrinėjimą, bylos nagrinėjimą, šitą siūlau tą užginčyti žodžiu. Su jumis buvo teisininkė Nendrė Černiauskienė. Gerai, o dar